Valdas Rakutis. Sveikas, Algi. Labas. Šiandien mes turim temą, labai netikėta gali būti, bet kaip būtų, yra labai įdomi. Aš ten esu visiškas profanas, aš ten nieko neišmanau ir aš klausysiu išsižiojęs. Ir tai yra Krymo karas. Taip, Krymo karas. Bet Krymo karų buvo keli, jeigu aš neklystu. Ne? Nu jo, bet šitas 1853-56 jisai yra išskirtinis. Gerai. Jis yra toks, nu, kitoks. Ir... Aha. Ir kas labai svarbu, kad mes iš vis dažnai apie Turkiją kalbam kaip kažkokį labai tolimą reikalą ir ten atrodo, kad jos net nėra. Ar jinai ten kažkur tai kitam žemynė, Azija kažkokia. Tuo tarpu ta Turkija, jinai visą laiką yra mūsų kaimynė, mes turim savo bendrą sieną, abiejų tautų respubliką ir kas yra svarbu, kad 18 amžiaus pabaigoje, kada padalinimo to visoje epochoje, praktiškai vienintelė valstybė, kuri nedviprasiškai mus palaiko, nepripažįsta padalinimo ir taip toliau. Mhm. Nu, natūralu, kad jinai tai daro dėl savo išlikimo, bet vis tik tai reikia apie tai turbūt daugiau kalbėti. Ir ne tik kaip kažkokius priešus, reiškia, ten krikščionybės, ten baisiausius žmonės, bet taip pat kaip ir kaimyną, kuris kažkuria prasme yra mums draugiškas, arba mes turim bendrų kokių tai interesų. Kas yra keista, nes mes žinom, dar Sobieskio pergalė buvo palyginus neseniai karai ištisai. Taip. Ir iš principo tai buvo tikrai gerai, nes kas iš to, kad ta viena būtų žemė kokie turkai, tai būtų dar kažkas tokio naujo, nieko gero. Aš manau, kad visos kultūros yra gerai, kai jos yra savo vietoj. Kad jos pradeda lipti ant kitų, griauti, jas traiškyti, reiškiasi, ar ten kažkaip virškinti, tai aš manau, kad tas procesas, jisai gal kažkuria prasme ir pastumė į priekį progresą, bet... Agnėjo pasmas. Jo. Tai va. Kodėl šitą mintis kylo iš viso? Du įvykiai. Turkai gražina mečetę statusą Sofijos soborui. Hagija Sofija. Jo. Ir tas naujas Azerių armėnų karas, reiškia, kas čia per daiktas. O tai kaip tik ir va susiję su visais šitais įvykiais. Mhm. Tai va, tai pradėti reikėtų gal nuo to, kad ilgą laiką Turkijos imperija, Otomanų imperija, kaip ją reiktų iš tikrųjų vadinti, jinai kažkaip tai, nu, tai prasiplėsdavo, tai susitraukdavo, bet buvo kažkoks toksai pusiausvyros laikotarpis. Jisai truko ten nuo kokio 16 iki 18 amžiaus antros pusės. Ir tuo metu, kada mus reiškia, kaimynai, ypatingai Rusija, per tuos padalinimus jau vadinamuosius pradėjo spausti, tai tiesą sakant, spaudė ne mus vienus. Mhm. Labai trauktis pradėjo ir Otomanų imperija. Jinai net laikė šito spaudimo. Ypatingai, kada ta Austrija apjungė savo pajėgą su Rusija, tai jiems jau labai prastai buvo. Jie pradėjo po truputėlį trauktis. Na, o kaip visą laiką tokiuose karuose, tas traukimas jis nelabai sustoja, jis ir vyksta toliau, reiškiasi, tiesiog žengiamas dar žingsnis. Na ir tada Turkijos ar Otomanų imperija, jinai turėjo kažkokiu būdu kažką tai daryti. Jinai matė, kad net laikys. Kad reikia. Na, tai pradžioj buvo toksai pasyvus sprendimas, bandymas kažkam nulaidžiauti. Na, pavyzdžiui, leido jančaram žemintis. Jančaram, čia reiktų paaiškinti, kas tai yra. Kas tai yra, reiškia, tai yra baisi formuotė. Tai yra, kada grobiami arba atimami krikščionių vaikai, duoklė vaikaisgi buvo. Mhm. Ir jie, reiškia, išauklėjami musulmoniškoj dvasiai ir tokie kariai vienuoliai. Jie taip kariaudo, ten keli šimtus metų ir ta formuotė, kad ir nebūdavo labai didelė, kokie 400 tūkstančių vyrų. Bet tai buvo tokie kariai, kurie nebijo žūti, nes jų nieks nelaukė. Jie tiesą sakant, vienintelis dalykas, ką gali padaryti, pasižymėtame mūšyje, tai žiūri kaip į progą kažkokią. Mm-hmm. Tai va, na ir dabar jiems leido žemtis ir jie iš karto pradėjo darytis tokia, na ką žinau, tokia keista grupė, kuri pati sau svarbi ir tiesą sakant, tie sultonus pradėjo įkaitalioti jau. Mhm. Jau tie jančarai. Nu, tokie labai panašiai, kaip Rusija kažkada tokie šauliai buvo, strelci, maskovski strelci. Tai va kažkas tokio reiškia. Na ir šita būsena jau rodė, kad jau ta imperija visai eina velniop, tiesą sakant, jau 18 pabaigoje jinai pradeda skilinėti, tai tas, pavyzdžiui, Egiptas atsiskiria. Mhm. Taip įdomiai, formaliai tarsi neatsiskiria, bet realiai atsiskiria.